C-bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taip, apie Stambulo Bešiktašą. Pajėgi, nėra silpnų komandų Europos taurėje. Žaidžia tokį disciplinuotą, solidų, kietą krepšinį. Pagrindė, aišku, pagrindinė jėga užsieniečiai ir gynėjų linija. Tiek Nydamas, tiek Mitchellas, tiek Matthew. Didelis žmogus Delgado turi po krepšių ir, aišku, vietiniai žaidėjai turi nemažai patirties ir padeda. Tai kalba rezultatas pats už save, turi 3 pergalės iš 3 galimų. Neblogai sekasi jiems ir vietiniam čempionate, taip kad rungtynės gana sunkios. Metis statistikoje labai išsiskiria, rezultatyviausias žaidėjas, 15 galumo. Ką reikia prieš jį padaryti? Ką reikia padaryti? Gerai gintis, turbūt limitu atimti iš jo geriausią žaidimą. Geras žaidėjas visko yra visiškai uždaryti, kad 0 taškų pelnytų, taip nepasiseks, bet stengsimės, kad jisai įmestų mums kuo mažiau, įmestų savo vidurkę. Aš mažiausiai praleidžiu Europos taurėje kol kas po 66, kur jau gynyba labiausiai pasireiškia? Aš sakiau, kietumu, agresyvumu, spaudimas neleidžia lengvai priimti kamuolio, išsistumia iš užtvarų. Taip, kad mums reikės būti pasiruošusiems tokiom rungtynėm ir kokybiškesnės užtvaras statyti, gynėjai branginti kamuolį, neprarasti, kad negautų jie galimybių lengviems taškams po mūsų klaidų. Visi tie tokie pagrindiniai dalykai, atkovoti kamuoliai bus labai svarbu. Antro šansų, ta prasme, nes dabar žiūrėjom jie po kiekvieno netaiklaus kažkokio tai kažkur tai paima, tai prisiliečia prie kamuolio. Tai vat šitą labai svarbu irgi bus limituoti. Kalbant apie jūsų komandą, kokias pamokas galbūt atsinešate pirmų 2? Pamoka tokia, kad tu negali prarasti savo koncentracijos ir turi žaisti 40 minučių ir kiekviena ataka yra svarbi. Jeigu kažkur nepasisekė, tu jau nebegali pataisyti, tu turi galvoti, kaip kitą ataką žaisti. Nedaryti tų mentalinių klaidų, kur reikia protingiau prasižengti, kas dar mes labai atsiliekam čia ir šlubuojam ir buvom nubausti gana skaudžiai, galima sakyti, ir rungtynės praloštos, kai nesugebėjom Badalonoje, sakysim, laiku prasižengti. Tai va, ir kietumas, ir žinom, kokiu intensyvumu šitam turnyre, šitoje lygoje žaidžiama, taip kad turim būti pasiruošę tam. Kristupas Žemaitis, kol kas naudingiausias komandos žaidėjas Europos taurėje, kiek jums galbūt yra džiugu dėl jo, žinot tai, kad aplink jį buvo visokių kalbų prieš sezoną, kad galbūt yra perteklinis žaidėjas, galbūt skolinamas. Man džiugu dėl kiekvieno žaidėjo, ypač dėl Kristupo, jis rodo charakterį, nesvarbu taip kokia ta situacija, gal jam asmeniškai palanki ir nepalanki. Mes kalbėjom apie tai su juo ir jisai tiesiog koncentruojasi į tuos dalykus, ką jisai gali kontroliuoti. Kol kas jam visai neblogai sekasi ir norėtųsi, kad jis daugiau savim pasitikėtų. Žinote, tiksliai Arturo Žagro diagnozė, kad nežaistų sezoną, kiek tai yra rimtas praradimas visam sezonui ir kaip galbūt užjaučia sužeidimo, kai jis turėjo tokį sėkmingą pasaulio čempionatą. Jūs tokį klausimą užduodate, kur pats galite ir atsakyti. Kaip galima. Žinoma, kad didelė netektis ir žinoma, kad mums jo labai trūksta ir labai gaila. Bet jis yra jaunas, pozityvus žmogus. Dar, kaip pasakyti, vėlgi praradimas, bet tas jo pozityvumo praradimas turbūt irgi gana didelis. Tai tik tai galiu linkėti jam kuo geriausiai, kuo greičiau pasveikti. Tikiu, kad jisai turi tą charakterį ir jisai sugrįš ten, kur jisai buvo ir net gal, kaip pasakyti, jo tą karjerą nemanau, kad baigsis ir jam linkiu kuo geriau ir kuo stipriau sugrįžti, stipresnė. Donatas Zavackas minėjo, kad neatmetamas papildymo variantas, galbūt kokio profilio žaidėjo jūs norėtumėte? Paklauskit Donato Zavacko. Prisijungus prie komandos Donatas Zavackas, galbūt pasijutė kažkokie pokyčiai komandos idėja darbo, toks labai įspūdis.
pirmosios savaitės su Donatu? Ne, nepasijauti, todėl kad mes einam savo ritmu, o Donatas prisidėjo savo dirbtim, tie pokyčiai galbūt toliau pasijaus per kažkokie tai kitais veiksmais arba pasirašymais arba kažkokiais pakeitimais, papildymais ir taip toliau. Bet tiesiog jisai dabar turbūt daugiau būna su mumis, praleidžia daug laiko. Taip, darbas vyko kaip ir anksčiau ir šitoje vietoje niekas nesikeitė. Centras arenos aukštas, kad jis laukia didelio žiūrovų palaikymo. Ar pats asmeniškai jaučiat kažkokį ilstelėjimą dėmesį Vilniuje, aplinkos, susidomėjimą žiūrovų? Tiesiogiai nežinau, apie tai negalvoju. Norisi ne šiaip, kad būtų tas susidomėjimas taip, todėl kad mūsų žmonės dirba. Norisi susidėjimas, kad ateitų dėl to, kad komanda gerai žaidžia. Tai tą linkme mes ir labai stengiamės dirbti. Treneri, paminėjot kelis minusus, kas liečia komandinį susižaidimą. Kokiam kelyje esate? Dabar jau beveik lapkritis ir ne, kad komanda būtų tokia, kokią nori pamatyti, augančią komandą. Ko dar trūksta? Pastovumo. Aš manau, kad kely mes žinojom, kokiam norime ir mes tam kely ir esame. Nesimėtom dėl kažkokių takelių, bet to stabilumo, užtikrintumo ir traumuotų žaidėjų. C-Bet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.